Klubas Diabeto IQ pristato. Nesveikas maistas kaip svarbi integracijos ir socializacijos dalis. Kiekvienas žmogus, norintis gerai jaustis ir būti sveikas, žino, kad reikia būti fiziškai aktyviam ir maitintis pagal sveikos mitybos principus. Tas pats galioja ir sergantiems cukriniu diabetu. Bet koks judėjimas, vaikščiojimas, bėgiojimas, pasivažinėjimas, dviračių plaukimas ne tik padeda palaikyti optimalų kūno svorį, bet ir sumažina įvairių kitų ligų riziką bei palengvina insulino įsisavinimą. Cukriniu diabetu sergantys žmonės yra priversti laikyti sveikos mitybos principų, nes tik taip įmanoma sėkmingai valdyti ligą. Netgi sakoma, kad cukriniu diabetu sergančio žmogaus mityba yra pavyzdinė. Tokios mitybos principus turėtų taikyti kiekvienas sveikas, jokiomis ligomis nesergantis žmogus. Saikas, įvairovė, balansas – trys sveikos mitybos banginiai, kurių laikytis visgi nėra paprasta, nepaisant to, kad tai garantuoja gerą savijautą. Bet ar tai garantuoja gerą nuotaiką? Kaip jaustis cukriniu diabetu sergančiam žmogui kino salėje, kai aplink visi saujom kemša kukurūzų spragėsius? Kaip jaustis draugų vakarėlyje, kai triauškinami bulvių traškučiai? Kaip jaustis gimtadienio šventėje, kai visi gardžiuojasi pyragėliais, tortais, saldainiais? Ar tikrai visi tie skanėstai tabu? To klausia visos mamos, kurių vaikai serga cukriniu diabetu. Negi jų mažyliai taip ir liks visą vaikystę neišragavę ledų? Negi negalės mėgauti saldžią kakavą su zefiriukais? O kaip su mėsainiais, dešrainiais, picomis, negi ir jų niekada negalima? Taip, tai maistas, kuriuo ir sveikam žmogui nerekomenduojama valgyti kasdien ir dideliais kiekiais. Taip, tai maistas, kuris turi didelę įtaką gliukozės kiekiui kraujyje ir gali kenkti ne tik sergančiam cukriniu diabetu, bet ir visiškai sveikam žmogui. Tačiau labai svarbu įsisąmoninti, kad dėl cukrinio diabeto, nors ir labai sudėtingai valdomo, visgi nebūtina atsisakyti visų gyvenimo malonumų. Ypač tai svarbu vaikystėje ir paauglystėje, kai yra didelis noras pritapti, neišsiskirti, tiesiog būti tokiu kaip visi. Nieko nėra smagiau už picų vakarėlį ar šokolado fiestą per gimtadienį. Nieko nėra smagiau, kaip su draugais valgyti cukrumi glaistytas ir saldžiais pabarstukais papuoštas spurgas. Juk tai ne tik maistas, tai bendravimas, buvimas kartu, draugystė. Tai pojūtis, kad esi bendruomenės dalis, o ne atskirtasis, užmirštasis. Tai pasimėgavimas laisvė, o ne įkalinimas ligos gniauštose. Tai tikras gyvenimas. Jei šie malonumai ne kasdien, su saiku, su protu, didelės ir ilgalaikės įtakos sveikatai tikrai nepadarys. Svarbiausia – neignoruoti ligos, rūpintis savimi, nuolat stebėti cukraus kiekį kraujyje, nesigėdyti leistis insuliną, ieškoti būdų, kaip suvaldyti ligą, o suvaldyti, net ir valgant nelabai tinkamą maistą, tikrai manoma. Nors gali tekti ne vieną kartą bandyti ir nusivilti, bet visos tos mažos skanios nuodėmės vertos visų pastangų. Cukrinis diabetas – nesaldi liga. Bet neleiskite ją apkartinti jūsų gyvenimo įvairiais draudimais. Nedrausti, nevaržyti, neatsisakyti malonumų, o prisitaikyti prie situacijos, priimti ligą ir su ja išmokti gyventi. Toks turėtų būti cukriniu diabetu sergančio žmogaus tikslas.